First, we lost the game, very simple things. One-on-one, box out. So that was today the biggest problem in our defense. And same, like, we have same problem last game. We received 30 points from second chance and from fast break points. So that's just these two things to today define the game. And offensively, we missed some open shots, but that's happened for everybody. So the conclusion that defensively one-on-one and box out, that was the key for this game. Treneris buvo paklaustas apie rungtynės. Treneris minėjo, kad pralaimėjome rungtynės labai skaudžiai, nes nesugebėjome sutvarkyti viens prieš vieną žaidime. Taipogi puolime atkovoti kamuoliai priešininkų mus labai baudė. Kaip ir praeitose rungtynėse, tai mums sudarė labai didelės problemas ir dėl to mes ir nesugebėjome laimėti rungtynių. Coach, did Martynas Pacevičius become a surprise for you with his energy, offensive rebounds today? No, we know about him that he's one of the best offensive rebounder in the league. He's newcomer, but how we react on this was bad from our side because we were ready, but he will rebound the ball. Treneriui buvo užduotas klausimas apie Martyną Pacevičių, ar šis jo žaidimas šiandieną nustebino juos. Treneris sakė, tikrai ne. Mes žinome, kad jis yra vienas geriausių atkovojančių kamuolių puolime žaidėjų lygoje. Todėl mums tai nebuvo surprizas, bet mes turėjome su juos tvarkyti labiau. Coach, that was maybe the longest conversation after the game. We were waiting you here for a long time. What was so important to speak with your players today? So that it's first it's usually longer conversation after loses, but today we have long conversation because of this small things, because if you don't pay attention on these small things in basketball, after this doesn't work nothing. So that was the main point. Treneriui buvo užduotas klausimas, tikriausiai, kad tai buvo ilgiausias buvimas rūbinėje po rungtynių per visą sezoną. Treneris atsakė, na, tikriausiai. Bet normaliai kalbėjome tiesiog apie paprastus dalykus, kaip ir visą laiką, tiesiog reikėjo ilgiau išsišnekėti. Psichologiškai tikrai buvo nelengvas grįžti iš Klaipėdos po pralaimėjimo, turint dieną atsipūsti ir susirinkti, žinant, kad kitą dieną rungtynės. Tai reikėjo tikrai nudirbti nemažą darbą, kad ateit su teisinga mintim į šitas rungtynės. Tai, žinom svarbą, tikrai svarba buvo didelė, nes vis mes svajojom užimti vietą ne pagal, sakykim, planą, bet vyrai viską daro, kad pasimtų tai, kas jiem galbūt nepriklauso, bet jie labiau nori. O rungtynės buvo tikrai nešvarios, daug nervuotumo, kai kurios žaidėjus reikėjo raminti ant suolo, taktika jau buvo antroji vietoj, žaidė tie šiandien, kas rodė charakterį, norėjo suvalgyti parketą ir griuvo dėl kiekvieno kamulio. Tai šiandien man reikėjo tokių vyro, aš juos radau ir dėl to ir šiandien laimėjau. Prastai gynėtis, ypač per du kėlinius praleido beveik 50 taškų, ką paskui pavyko gynybui pagerinti? Taip, nežibėjom šiandien gynyboje labai pirmose dviejose keliniuose nesilaikėm paprastų dalykų, ką kalbėjom prieš rungtynės. Ko nesilaikėm? Tiesiog paprastas keitimas, 1-4. Iš tokio nepasikeitimo mes gaudom taškus iš pakrepšio, arba 1-5 keičiamės, mums ta nulis metai iš pakrepšio. Nu, šitie dalykai yra netleistini ir manau, kad po dviejų kelinių vyrai suprato, kad taip gindamėsi jie šiandien nelaimės. Ir aišku, teko šiek tiek ir paįvairinti gynybą ir pamiksuoti zoną, nes vis tiek jų puolimas ir žaidėjai yra patyrę, jie puikiai greitai prisitaiko prie kiekvienos gynybos. Jie gal labiau patyrusi komanda, bet gal jums pergalę padėjo pasiekti tai, kad nu, iškritus Dimšai neliko veteranų ir jūs šviežesnė energija daugiau jėgų turėtų pabaigoje. Be abejo, tos traumos ateina iš nuovargio. Pažiūrėkime, koks dabar yra lygoje intensyvumas rungtynių. Tai aš šitą jaučiau ir buvau pasakęs, kad turi šiandien visi būti pasiruošę aikštelį būti. Jūs šiandien laimėjot svečiuose, bet iki tol tik trejas rungtynės buvo išlošę varžovų aikštėse. Didžiulis
kontrastas ir kas čia jam pasikeitė, kad išvyko į laimėti ir kodėl tai šiaip svečiuose daug praščiau rungtyniavo? Buvo sezonė tų rungtynių, kur išvykose buvom per vieną metimą nuo pergalės, tai aišku, mes išvykoje mes esam šiek tiek be abejo, ne tokie, kokie mes esam namie. Vis tiek namai, mums savi lankai, aišku, žaidžiam be žiūrovų, bet tas tikrai duoda ir kodėl žaidžiam prasčiau, man sunku pasakyti, kelionės, nesusikaupimas ar įtampa. Čia, kai turim tik 10 pergalių, tos 3 netrodo toks labai jau didelis procentas. Šiandien Pacevičius užaidė karjeros rungtynes, nors, aišku, buvo epizodų, kai pralaimėjo Staniuliui, tas mikrodvykos atrodo labai sparčiai tobulėjo ir turbūt nėra šansų jį išsaugoti ateityje. Viskas priklausys nuo klubo darbo, nuo ar jam tinka šita mano sistema, vis dėlto aš manau, kad jis dar krepšininkas yra tas, kuris neturėtų rinktis, kur didesnė alga, o kur jaučiasi, kad tobulėja kaip krepšininkas. Ir Gadiliauskas labai ilgai nežaidės, lyg buvo įmestas į ugnį, kito varianto nebuvo ir pasirodė gan naudingai, nenustebino. Taip, aš jau sakiau Rokui Šaunolis už tai, kad drąsiai žengė, darė drąsius teisingus sprendimus ir tikrai mumisai daugiau padėjo negu pakeitė.